Na ir kągi. O. Pasiėmiau kastuvėlį. Čia yra paskutinė mano trys veislės. Šiemet nusipirkau dar dvi veislės papildomai. Tiksliau, tris veislės papildomai. Tai būtų Euforija, Valhal ir Delavar. Euforiją jau matėm. Dabar šioje vietoje būtent yra Valhal. Jinai man nauja. Aš ją pasirinkau dėl to, kad jinai yra sakykime, vidutinio ankstyvumo ir palyginus ganėtinai atspari ligoms. Na, kaip jinai pas mane elgiasi, palyginus mane labai tenkina, išsivystymas jos gan gražus. Sėjau lygiai taip pat kaip ir visame savo ūkyje 3 milijonus. Ką jau dabar žiūrėdamas galiu pasakyti, kad galima buvo šiek tiek ir mažinti normą. Na, bet čia, kaip sakoma, po mūšio nereikia mujuoti rankomis. Čia, kaip jau ne vieną kartą esu minėjęs, yra iššūkis man pačiam kitiems metams. Gerai, pasižiūrėkime apie tą veislę, kaip jinai atrodo, koks jos įsivystymas. Dabar yra lapkričio mėnuo, tai pasižiūrėkime, kas čia atrodo. Šiame lauke yra priešsėlis buvo pupos, kaip matome. Iškasiu. Čia, aišku, tai pikžolė. Vienas kilti, kur man jų netrūksta. Tai va. Pasižiūrim. Šaknų sistema tikrai matosi gan neblogai išsivyščius. Šičia sėkla buvo beicuota. Nes kadangi sertifikuota sėkla nenusipirksi nebeicuota. Ir va, kaip atrodo augaliukai, jie nėra kažko tai įspūdingi labai, bet nu, taip gan gražus. Aš manau, kad jeigu būčiau trupučiuką rečiau pasėjęs, jinai būtų dar gražiau įsikrūmijusi. Bet aš manau, kad pilnai pakankamai, daug kai kurie augalai yra 4, net 5, 6 daigeliai išleisti šoniai. Čia taip pat matau, kas čia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 išleisti. Tai aš manau, kad ši veislė gan neblogai krūmijasi. Šaknų sistema irgi tikrai nėra bloga. Tai pažiūrėsim. Gal kas auginat šitą veislę pas save? Gal būtų labai malonu, kad pasidalintumėte savo patirtimi. Kaip jums sekėsi, kaip jinai kaip veislė, kokie jos savybės būtent. Būtų labai įdomu realiai gamybiniai praktikoj. Na, o jeigu kas dar ir notil technologijai pasėja, tai iš viso būtų pasaka, jeigu pasidalintumėte apie šitą veislę. Kol kas esu labai patenkintas, kaip jinai atrodo. Jinai tikrai ganėtinai gražiai atrodo. Čia pupų derlius irgi buvo gan neblogas šitame lauke. Buvo 5,4. Tai taip kad dar ir kaip sakoma, ir pabirų šiek tiek yra. Bet augalinės liekanas aš čia
smulkintuvą buvau nustatęs sumažinęs apsukas, tai augalinės liekanos yra šiek tiek stambiau susmulkintos. Ko pasekoje matau, kad jų šiek tiek daugiau šitame laukėje yra, negu prieš tai žiūrėjai tame etanos. Tai va, matosi, o šitos dvi eilutės yra Delavar, o šičia yra Valhal. Tai realiai trupučiuką tik tai atspalvis. Jeigu iš viršaus pasižiūrėtume, tai aišku, matytųsi šiek tiek atspalvis. Ir va čia, pavyzdžiui, koliuko nesimatant, vis tiek matosi, kad šitoj pusėje yra tamsesnė šiek tiek. Bet tai čia yra veislės ypatybė, tai čia nieko tas nereiškia. Šitas. Tai va, Delavar lygiai taip pat yra panaši veislė. Pagal kokybinius reikalavimus, kaip prašo sėklos pardavėjai, kad jinai irgi būtų kaip ir maistiniai. Tai galim pasižiūrėti tik tai išsivystymą šioje technologijoje. Kaip matau, nuotil technologija jai visai patiko. Na, čia matau tik tai jos gylis. Truputuką yra gilokai pasėtas. Tai užtatai iš karto mažiau ir išsikrūmijęs. Bet šiaip visumoje tai šaknų sistema tikrai matosi irgi gan stipri. O, šitas matosi ne, irgi gilokai pasėdus, bet irgi va, trys ganėtinai stiprus yra. Nu, ganėtinai gražiai augalai atrodo. Šaknų sistema, nu, kaip minėjau, jeigu nebūtų per giliai pasėta, nors nėra per giliai, čia 3-4 cm. Bet kažkodėl tik rūmymas įmazgavo, pakelia iki viršaus ir po to tik tai bepalieka, sakykime, kažkur tai 1.5 cm. Nors realiai, kaip sako, iki 2.5 cm tas būna rūmymas įmazgas. Nu, gal čia ir yra, bet ne, čia nebus, čia 2 cm pati didžiausia, kas gali būti. Sėkla matosi, kad beicuota, raudona. Čia va šoniniai šaknis buvo rudinį išleistas, kurios irgi gražiai matosi buvo aplipę. Kas reiškia, kad taip pat su dirvos biota bendradarbiauja. Tai va, taip pat būtų įdomu atsiliepimai jūsų apie šią veislę. Jeigu kas auginote veislę Delavar, būtų įdomu. Būtų labai įdomu jūsų įspūdžiai. Parašykite komentaruose apie šią veislę, kas auginote Delavar. Ir kaip jinai jums atrodo. Būtent rašo, kaip jinai, kad jinai yra atspari ligom, išgulimui. Jinai Delavar veislė yra truputėlį žemesnė. Pagal aprašymą 84 kiek centimetrai, tai tikiuosi augimo reguliatorių bandysime naudoti. Aplamai mano planuose yra atsisakyti tiek augimo reguliatorių, tiek fungicidų atsisakyti visiškai, nenaudoti pas save. Taip kaip insekticidų atsisakiau, nenaudoju ir nenaudosiu aš jų. Dėl vieno kito vabalėlio, kuris ten ale kenkėjas, jisai tipo, tai tikrai nenaudosiu. Nu, nebent ten būtų visiškai tragiškai kažkokia situacija. Gal tada, bet tai čia labai labai maža tikimybė, kad aš juos panaudosiu. O šiaip pasėlėje, va, kaip žiūri, taip visumoje, tai ganėtinai gražiai, tolygiai pasisėjo iš popupų. Šiame lauke yra tokia šiek tiek lengvesnė žemė, juodžemės toksai, tai ganėtinai gražiai pasisėjo, tolygiai sudygo gan gražiai ir taip ir atrodo palyginus. Čia yra C1, na, o čia va štai dabar matosi, va, jeigu tai pasižiūrėjus, ši čia yra Delavar, o ši čia yra Cepelin veislė.
iš pradžių jos nesiskyrė atspalvis visiškai, bet dabar trupučiukas skiriasi tas atspalvis. Na, aišku, atsėlis irgi savo turi šiek tiek įtakos geresnis atsėlis, sakykim, dėl avaro. Tai ta veisė jinai nėra labai super nauja, bet jinai bandymuose, man atrodo, lygtis nuo 2013 metų yra pas mumis. Bet į pramoninį jinai nėra seniai atėjus, gal kokie 4 metai. Tai va, tai dabar čia yra cepelinas, atsėlis jau aš nežinau kuris, nes čia, nu jinai nėra irgi labai sena, bet cepelinas ypač yra iš tų ankstyvesnių veislių, kurią reikėtų anksti sėti. Na, aš ją palyginus anksti ir pasėjau, nes cepelinas, jeigu vėliau pasėjai, jinai dažniausiai nebesikrūmyja. Tai va, o pas mane, va, cepelinas yra įsikrūmyjęs, trys pilni gražus stiebeliai, dar ir ketvirtas yra šioks toks, šaknų sistema irgi gan graži, negaliu nieko sakyti. Šičia yra, šita vieta yra būtent yra pagal Plocher programą padaryta, čia yra panaudota humusinga dirva ir po to Plocher kombi lapai ir speciali lapų melasa po 200 gramų nupurštę iš rudens. Po to bus pavasarį vėl naudojama taip pat humusingi dirva 400 gramų ar pusė litro, dabar tiksliai neatsimenu, kombi lapai ir speciali lapų melasa. Na, o kai kurie augaliukai yra iš viso ganėtinai gražiai įsikrūmyje, taip kad cepelinas jau mano sena veislė, jinai patikrinta pas mane ūkyje, ganėtinai normaliai jinai pas mane auga. Kaip sakoma, negali pagal vieną kurpalių vertinti visas veislės, nes visos tos veislės, kaip sakoma, jos skirtinguose dirvožemėse skirtingai elgiasi. Tai klimato zona, sakykim, visur panaši čia Lietuvoje. Tų kritulių mes gauname daug maž plius minus ten koks 40 ml, daugiau mažiau, sakykim, bet dirvožymiai yra ganėtinai skirtingi, yra smėlis, yra molis, yra juodžemis. Tai va, būtent cepelinas jisai mėgsta tokia lengvesnė žemė, kiek aš pastebėjau. Ir dar viena toksai pastebėjimas, jeigu, pavyzdžiui, drėgni metai, lietingi per javapjūtę, tai cepelinas mėgsta sudygti varpuose. Nemėgsta, bet jisai greičiau sudygsta varpuose. Netgi stačiuose, nebūtinai sugulusiuose javuose. Tai va, toks pastebėjimas iš mano pusės. Tai va, rašykit jūs irgi. Komentaruose būtinai parašykit apie šias veislės, kaip jums atrodo, ką auginate jūs, kokias veislės, labai būtų įdomu, kad pasidalintumėte. Rašykite komentarus, mielai atrašysiu, pabendrausim, ką domina, galim susitikti ir pas manęs laukuose pasižiūrėti, parašykite, susiskambysim, susitiksim. Tai va, tad tiek norėjau parodyti šiandien apie savo tas veislės savo skirtingas, kaip jos atrodo dabar lapkričio mėnesį. Sėja tikrai pas manęs buvo ankstyvo palyginus, o sėjau anksti vien dėl tos priežasties, kad norėjau, kad visi mano javai išsikrūmytų iš rudens ir nesikrūmytų pavasarį, nes pavasarį augimo reguliatorių planuoju nenaudoti ir neskatinti augalų krūmyjimuose. Tad dėkui uždėmesi ir iki kitų susimokymų.